Stipriai. Be abejo, kiekvienas, kuris renkamės laikančiųjų sienų mūrą, mes turim žinoti, ne vienas svarbiausių, mano nuomonė, tikrai privalomai žiūrėti techninių parametrų, tai yra stipris. Kadangi neveltui mes sakome, statome laikančiąsias sienas. Vadinasi, ta siena turi atlaikyti apkrovas, kurias gauna stogas, tarkim, kaip pavyzdys, žiemą nušlapę sniego ir perduoti jas į pamatus be jokių sutrukimų, susitraukimų ir panašiai. Dėl šios priežasties apžvelkime turimų būtent gaminių, turimų būtent variantų techninius parametrus, ką nurodo patys gamintojai. Visus techninius parametrus be abejo visą laiką galite rasti deklaracijose, bei dažniausiai būna ant pakuotės, tarkim, kalbant apie Keraterm blokus, ant paletės yra pakuotės lapas, kur visi techniniai parametrai yra surašyti, ką jūs gaunate ir gamintojas tai garantuoja. Esamų atveju arko blokai, jie yra išspausdinamas stiprio klasė, būtent ant paletės ir ant pačios PVC pakuotės, o akito betono, kiek teko matyti, jie yra užklijuojama taip pat nedidelis informacinis lapelis. Bet kuriuo atveju, pagal perkamus gaminius, jūs galite prašyti ir net turite prašyti atties deklaracijas iš jūsų prekybininko, arba galima jas parsisiųsti iš tinklo. Be abejo, parsisiūdami jūs niekad nežinosite, ar tikrai tas gaminys atvažiavo, kuris yra, gaudami deklaracijas iš prekybininko, jūs tikrai turit garantiją, kad pagal tą sąstą, pagal kurią jūs pirkot, gaminys yra atitinka tai, ką jūs įsigijote. Taigi, iš eilės. Keraminis blokas, kaip minėjau, tai yra atities deklaracija ir joje gamintojas nurodo, kad vidutinis stipris yra ne mažiau kaip 15 N į kvadratinį milimetrą. Taigi, šią informaciją galite rasti čia ir kadangi pats atstovauju keraminius blokus, noriu pasakyti, kad būtent pačios kaip gamyklos stiklas yra 15 N į kvadratinį milimetrą. Tai yra mūsų Keraterm 25 premium. Pirmos klasės blokas privalo turėti 15 N į kvadratinį milimetrą stiprį, kuris šitas blokas leidžiamas nuo 1 net į 4 aukštų laikančiųjų sienų namų mūrui. Sekantis blokas tai yra taip pat tai yra Vilniaus silikato gaminys, tai yra čianais Arko 24. Štai taip pat tai deklaracijas, kurias galite nesudėtingai parsisiųsti iš jų tinklapio. Ir esamų atveju aš esu nusipirkęs prekyboje gavęs, tai yra 10 klasės bloką. Taigi silikatinis blokas gali būti 10 klasės ir 15 klasės. 20 klasės neteko būti ir kiek bandžiau pasidomėti, tarkim, įsigyti nėra galimybių, užsisakyti, taip pat labai taip vadybininkai neatsakė man iš šį klausimą dėl šios priežasties, net iš savo patirties žinau, kad neteko sudurt objektus 10 klasės būtent šio gamintojo blokais. Bet 10 klasės ir 15 tikrai nesudėtingai galima įsigyti. Ir 10 klasės vidutinis stipris yra apie 11,4 N į kvadratinį milimetrą, kurį galite įsigyti ir kuris yra čia. Tai yra klasė priskiriama 10, o jeigu klasė yra 15, tai vidutinis stipris dažnai būna netgi iki 17 N į kvadratinį milimetrą ir nurodomas, kad yra 15 klasė. Štai tokius dokumentus tikrai turėtume apgauti, kurie statosi savo namą ir aš visą laiką rekomenduoju prisisekti savo darbų žurnalą, kurį vedotės, kad turėtumėt visą bylą, iš ko jūsų namas pastatytas. Trečias blokas, būtent šiuo atžvilgiu akito betono blokas, iš gamintojo Baurok ir jis man rodo būtent šios duomenis, kad yra vidutinis atsparumas gniuždymui yra 2,5 N į kvadratinį milimetrą. Kaip matome, čia jau skirtumas yra žymiai didesnis nuo pirmų dviejų. Tai labai normalus dalykas, kadangi, kaip minėjau, tai yra keramika ir silikatas, mes presuojam patį gaminį, čia mes jau auginam, gauname poras. Čia galbūt mano nuomonė toksai, kad gamintojas daugiau jau žiūri tą mažiau stiprumo, daugiau kažkokių šiluminių savybių. Ar tai yra gerai? Spręsite kiekvienas pagal save. Aš, kaip minėjau, mes statome laikančiąsias sienas, ne apšiltinančiąsias. Dėl šios priežasties, pirminis ir svarbiausias dalykas, mano nuomonė, turi būti sienų tvirtumas. Taigi, kaip minėjau, yra 2,5 N į kvadratinį milimetrą. Be abejo, noriu paminėti, tas pats gamintojas Baurokas turi ir kitų didesnio stiprio ar mažesnio stiprio blokų. Taip pat gamintojai, kurie gamina akito betoną, taip pat turi skirtingų tipų blokus. Tarkim, gali būti net irgi 5 megapaskalių sumatęs, net ir didesnių. Tačiau bendrai rinkoje dažniausiai būna apie 2-3 megapaskaliai, tai yra stipris. Taip pat gamintojas rašo, tarkim, šis gaminys yra tvirtas, lengvas kaip oras, tvirtas kaip akmuo. Na,
ar tai galima iš tikrųjų vertinti, čia būsiu galbūt subjektyvu šiuo atžiūriu, kadangi, na, paimkim vieną gaminį, antrą gaminį ir čia, tarkim, lengvas kaip oras, tvirtas kaip akmuo. Ar mes galime į akmenį įsmeigti tušinuką? Abejoju. Dėl šios priežasties kartais gamintojai šiek tiek iš tikrųjų perspaudžia apie savo gaminius ir galbūt reikėtų šiek tiek kitokius šūkius pasirinkti. Šiluminės blokų savybės. Kaip aš minėjau, tai yra bonusas, jeigu jūs turite ir išsirinkite stiprų ir kokybišką gaminį, kadangi, kaip minėjau, tai yra laikantysis konstruktyvas, jau šiluminės savybės jums yra kaip bonusas, kuris yra suteikiamas būtent iš kokybiško gaminio. Taigi šiuo atžvilgiu apsižvelgsime, kaip koks gaminys turi kokias šiluminės savybės. Kaip minėjau, mano visą laiką, kaip mane mokė universitete, ir mano požiūris yra vienas. Aš niekada žiemą nesistengiu priaugti daugiau riebalinio sluoksnio, kad man būtų šilčiau. Aš stengiu užsidėti šiltesnį rūbą ir taip garantuoti puikią šilumą savo organizmui. Taip pat šiuo metodu rekomenduoju ir visiems savo klientams. Tai yra pasirinkti tvirtą gaminį, o puikias šiluminės savybės gauti iš kokybiškų ir gerų šilumos izoliacinių medžiagų. Taigi, kas yra šilumos laidumas, tai yra šilumos atidavimas iš šaltesnio gaminio į šaltesnį gaminį, taip suvienodinant šilumos parametrus. Taigi, kaip minėjau, ta prasme, kuo mažesnis šilumos laidumas, tuo gaminys yra geresnis. Taigi, iš eilės, numeris 1 keraminiai blokai, esamų atveju keraterm 25 šilumos laidumo koeficientas yra 0,22 ir taip pat šį dokumentą jūs galite susirasti, šį rodmenį jūs galite surasti dokumente ties deklaracijoje, kur taip pat nurodomas yra ekvivalentinis šilumos laidumo koeficientas yra 0,22. Silikatinis blokas, na, jisai šiek tiek, kaip ir didžioji daly žinote, šiek tiek turi prastesnius šilumos laidumo koeficientus ir jo šilumos laidumo koeficientas yra 0,68. Kaip matome, čia jau du skirtingi tvirti gaminiai, tačiau šilumos laidumai jau beveik iki 3 kartų skiriasi, bet tai, kaip aš minėjau, nėra ten kažkoks kritinis variantas, tiesiog vienam gaminiui reikės šiltesnio rūbo negu kitam. Ir trečias gaminys, kaip aš minėjau ne vieną kartą, kartais, tarkim, deklaruojamas, kad daugiau yra kaip ir šiluminės savybės geriausias gaminys, tačiau noriu atkreipti dėmesį. Būtent pagal akytą betoną, šiuo atžvilgiu blokas, kuris mes turime čia, jo šilumos laidumo koeficientas yra 0,09, tai yra lambda 10 laboratorijom sąlygom prie 5% pačio gaminio drėgmės. Tačiau, kaip žinia, akyto betono blokai šiek tiek turi didesnį įgeriamumą drėgmės, turi tokį savybę įgerti drėgmę ir ją šiek tiek pasilaikyti ir lėčiau atiduoti. Todėl šilumos laidumo koeficientas, na, pirmaisiais keliais metais jums tikrai nebus tas, kurį gamintojas deklaruoja. Apie visą šitą informaciją tikrai galite surasti Baurok tinklapyje. Yra visa plati informacija apie akyto betono blokus ir kaip juos tinkamai įrengti. Būtent šiuo atžvilgiu netgi pats gamintojas nurodo, kad akyto betono blokus rekomenduojama šildyti su mineraline vata, kuri leistų greičiau atiduoti drėgmę ir neužlaikytų ją bloke. Taip jūs žymiai greičiau gausite eksploatacinės tinkamas bloko drėgmės parametrus, o tuo pačiu ir šiluminius parametrus. Apšiltinėje su polistirolu, tai yra gaminiu, kuris lėčiau praleidžia drėgmės garus, na, automatiškai jums žymiai ilgiau teks laukti, kol jūsų pats namas, kol jūsų namo sienos įgaus tuos parametrus, kuriuos deklaruoja būtent gamintojas. Kaip minėjau, apie keramiką ir silikatą patys gamintojai nenurodo kažkokių tais išskirtinių reikalavimų įrengiant. Tuo tarpu apie akyto betono blokus visą laiką, kurie pasirinksit šitą bloką, rekomenduoju šiek tiek plačiau pasiskaityti, kaip tinkamai įrengti patį gaminį tam, kad, na, gaut geriausius akyto betono parametrus. Paminėsiu dar kartą, kad, kaip minėjau, niekada nelaikau, kad kažkuris blokas yra tinkamas ar netinkamas laikančių sienų mūrų. Kiekvienas gaminys turi savo techninius parametrus ir būtent jūs turite išsispręsti, ar tie techniniai parametrai jums yra tinkami. Visą šitą informaciją pasitikrinimui gali rasti deklaracijose kiekvieno gamintojo tinklapyje.